Va, dabar, kai bus trilutė tarp 30 ir 40, aš pamatosiu, koks yra, reiškia, laikas. Pridedant paskui sekundžių dešimtųjų tikslumą laiko matavimo priemonį. O paskui pravažiuosiu, kada bus apie 20. Ir parodysim, koks yra iš tikrųjų skirtumas. Gerai. Biškį ledukų yra negerai. O dabar 20 buvo greitis. O dabar važiuojam. Dabar 37. Va, pravažiavau visą šitą atstumą su 37 greičiu. Dabar kom skiriasi Biržų gatvė nuo Rokiškio Utenos? Kom skiriasi Biržų Utenos sankryžą nuo, reiškia, Rokiškio Utenos gatvės sankryžos? Čia nėra ženklų. Ir čia visi turi praleisti tą, kas iš dešinės. O kas padaryta ten? Tai vat ir yra toks klaidinimas. Nors rajonas, matomumo rajonas, yra toks, kokį aš rodau dabar. Tai yra daugybė tvorų, kai kur mažas atstumas, matomumo zona kai kur maža, kai kur matomumo zona yra, reiškia, didesnė. Bet visumoje visas rajonas yra toks pat. Va, prašau. Kaip jame, sakykite, galima važiuoti apie 40 greičių? A 37. A 35. Kaip, pasakykite. O dabar aš atgaminsiu taip, kaip, sakykime, jeigu vairuotojas važiuotų 20-25 km greičių, nu, sakysiu, koks yra greitis, ir mes pamatysim, koks yra suartėjimas, ir aš pabandysiu, kai sakant, pašaukti, kur yra ta matomumo zona, va jeigu yra 20. Nes aš negalėjau praeitą variantį, kadangi biškai yra plikdys, negaliu jau čia taip eksperimentuoti, nes ten yra ta sankryža pavojinga. Bet atstumus pamatuoti, pavyzdžiui, galiu, aplamai, koks yra greitis, kaip vizualiai atrodo, nes tarp stulpų yra 30, bet aš galiu pažiūrėti, kad yra 20, nes nėra rizikos. Kaip prie sankryžos tai privažiuotų, kaip artėtų, jeigu būtų greitis 20. Nu, tai dabar mes ir visą tai pasižiūrėsim. Va, greitis yra 20. Va, 20. Ir dabar, va, pasižiūrėkite, išlenda mašina. Ir jinai mane nematė. A kur aš buvau? Va, jums paprastas pavyzdys. Vat, kaip sakant, kada aš filmuoju, aš karts pataikom tokių pat pavyzdžių, kad, sakykisime, nu, kurių galiu ir pagrysti taip, kaip yra. Bet aš važiavau ant 20, įsivaizduot, jeigu aš būčiau dabar važiavęs ant, sakysim, 307, 40 būčiau važiavęs. Ir būčiau toj pačioj matomumo vietoj, kur mane nepastebėjo automobilis. Daleiskime, ne? Tai įsivaizduojat, kiek aš būčiau priartėjęs. O jeigu automobilis važiuotų šiek tiek lėčiau, daleiskime, pamatė, kad nėra nieko, ne kaip dabar. Įvažiuoju šiek tiek lėčiau. Ne taip staigiai, kaip dabar. Pagalvokim, koks yra bus pavojus tada, reiškia, iš to žmogaus, kaip vat iš manęs. Koks bus pavojus? Didelis bus pavojus. Tai vat aš pasisiku, posūkį darau. Ant 12 km aš darau posūkį. Dabar mano greitis 20 yra. A įsivaizduoji dabar tokiuose gatvėse važiuoti, pavyzdžiui, 40, nu tai čia viskas, čia yra savižudybinis variantas. Ir pavojo gyvybė kitiems žmonėm. Va, tai aš dabar važiuoju 20, va. Ir pažiūrėkit, ties čia. Va. Ir žiūrėkite, kiek kas man tenka, va, pasižiūrėkite. Va, pasižiūrėkite, kiek man tenka važiuoti ilgai iki tos sankryžos. Priartėjimas koks vyksta. Ir kai vyksta, kada yra greitis to vairuotojo, su kurio yra tas konfliktas. Va, dabar 25 greitis visur va yra. Nu, dabar 20 yra. Ir vėl aš va pristabdau. Dabar greitis yra mano 12, dabar 10. Ir aš darau posūkį. Nu, čia labai blogas matomumas. Ten jisai ir geresnis matomumas. Bet jeigu pradeda važiuoti dideliu greičiu, tai tie matomumai pradeda, sakau, taip žaisti
kad iš tikrųjų susidaro pavojus, nes pamatyti gali tik tiek, kiek gali, viskas, daugiau nepamatai jų. Nu ir dabar vėl mes pasuksim, važiuosim 20 ir įvertinam, kaip būna, kada važiuoja žmonės 20. O tas vairuotojas va čia pasuka ir iškart pradėjo didinti greitį. Ot mano greitis dabar 20 yra. 20 ir aš važiuoju. Va, prašau. Ir viskas spėjama pravažiuoti, viskas spėjama, reiškia, pamatyti. Ir dabar pasižiūrėkime. Va. Nėra. Pradedi važiuoti ir atsiranda.